Neptūno treneris Jurica Žuža. Coach, your short comment about this game. First of all, I wanted to congratulate to the team, to the players. They really was today, I can say, amazing fighting until the end. This is what I like and what I want from them in the future too. I tell them also before the game that this game will not be easy. We knew that we have +3, but forget the result, forget everything. And I said it will not be easy, and it happened the same. It happened what I said before the game. We knew that they didn't come, and I feel that they didn't come here relax and just play this game. And but thanks God, you know, that we qualified for the Final Four, which we're going to play in front of our fans in 3 days. Juris Ažuža norėjo pasveikinti savo žaidėjus su puikia pergale. Komanda kovojo iki pat galo ir to jis ir nori ateityje iš komandos. Prieš rungtynes treneriai žinojo, kad nebus lengva. Žinojo, kad Dzūkija neatvažiuos atsipalaidavę. Ir dar kartą pabrėžė, kad treneris yra labai patenkintas to, jog komanda laimėjo ir žais finaliniam ketvirtą taurės etape prieš savus sirgalius. Any questions, klausimai? Do you think your guys executed the game plan today? In some moment yes, in some moment no, because we was prepared for the call-ins, what we're gonna do. We said, like, and statistics show us also, that we said that we need to force him to crowd. We don't want him to shoot this 3-point shot and every time stay close to him, which we in some moments didn't do it. And we will talk and we will work on this in the future. We need to. Klausimas buvo, ar komanda išpildė žaidimo planą, tai treneris atsakė, kad kai kur išpildė, kai kur ne visai. Buvo pagrindinis aspektas neleisti Chance'ui Collins'ui verštis, tai yra mesti iš toli, o verštis, bet tai nebuvo išpildyta, tai treneris pasakė, kad dirbs ir stengsis, kad ateityje tokių klaidų nebūtų. Osvaldas Olisevičius seems to be in a good shape right now. 24 points today, 15 points last game versus Juventus. How could you rate his performance? I don't want to talk about like personally about the players. For me, it's important that team is winning. I always said that you need to wait your time and your chance because game will take you out. Game will show you up. Not as a individually, like a team. Today was so many mistakes in offense that we didn't play as a team, which I don't like, and I tell them in the halftime. So also this is the things, like we have a, let's say last game we have 29 assists against Juventus, which I really like. Today we have 16. I mean, it's not bad, but we could have really more because we know how Dzūkija playing. They are everything closing inside and they let you shoot. I give them confidence, all of them, not just Olisevičius, to shoot and take these shots. You need to believe yourself more than I believe in you. Klausimas buvo apie Osvaldo Olisevičiaus formą pastaruoju metu, kai treneris pasakė, kad nenori pernelyg kalbėti apie individualius veiksmus, kadangi yra svarbiausias aspektas žaisti komandiškai. Svarbu laukti savo šanso ir visada kažkada tai iššaustas metimas. Tai taip pat pritrūko rezultatyvių perdavimų prieš Juventus rungtynės, tai yra rungtynėse prieš Juventus buvo 29 rezultatyvus perdavimai, šiandieną buvo 16. Tai nėra blogas rezultatas, tačiau treneris norėjo šiek tiek daugiau. Na ir treneris visada visiems duoda pasitikėjimo mesti, kai tik turi progą. Right, coach, that was the fourth game against Dzūkija this season and one more tough game. What is so special about Dzūkija versus Neptūnas? What is about special Dzūkija team? Dzūkija play specific basketball. They like to close the paint. They let you so many shots from outside. They don't let you play inside game. There are a lot of switching inside and we prepare for this and we know about this. Just I said to the guys, come out with the confidence and take these shots. You are playing, I'm not playing. So take shots, I believe in you, you need to believe yourself, as I said before. Klausimas buvo, kad ketvirtos rungtynės su Alytaus Dzūkija ir jos visada yra sunkios. Ir treneris akcentavo, kad Dzūkijos komanda žaidžia labai specifišką krepšinį. Jie neleidžia žaisti baudos aikštelėje ir verčia komandą mesti iš tritaškio arba vidutinio nuotolio. Tai būtent tai ir akcentavo treneris ir visada duoda pasitikėjimo žaidėjams mesti.
Coach, your team became the first team which has a space and a place in a Final Four. What could you promise for your audience this weekend? They will support you at Klaipėda. First of all, I want to tell them to come as much as possible, even full gym. Second thing I want to say, there is no promises in the sports. I can just promise that we will go out, we will fight, and we will do everything to play final. Paklaustas treneris, ką galėtų pažadėti Klaipėdos miestui, Juricas Žužo pasakė, kad visų pirma, tai norėtų, kad sirgaliai užpildytų areną savaitgalį ir pernelyg daug pažadais nesimėtė, nes sporte nėra tokių dalykų, kaip pažadai. Pažadėjo, kad komanda kausis ir atiduos visas jėgas tam, kad nugalėti. Alytaus Intek Dzūkija vyriausiasis treneris Valdemaras Chomičius ir jūsų komentaras apie šios rungtynės. Pirmoji leitė, aš aišku noriu pasveikinti Neptūną, išėjusi Karaliaus Mindaugo taurės finalus, bet norėčiau tuo pačiu pasveikinti savo vyrus, tikrai gerai žaidė, esu patenkintas, neturiu jokių priekaištų. Išskyrus, kad mes iš pokrepšio daug prametėm baudas labai svarbias ir padarėm 15 klaidų, tai čia jau mūsų meistriškumo stoka yra. Bet šiaip tai žaidėm gerai ir turėjom šansą patekti į kitą etapą taip pat. Dėkoju, klausimai. Atrodė tai gerokai tokie labiau atsipalaidavę rungtynių pradžioje nei Klaipėdos Neptūnas. Kada galbūt atsirado tas toks tikėjimas, kad realų šansai yra patekti į tą finalo ketvertą? Tai buvo visas varžybas. Net neabejojom, kad mes žaisime iki galo ir kad kovosime iki galo. Tik žinot, trumpas solelis mums labai maišo, kad mes galėtume išlaikyti tą patį ritmą. Ir jeigu mes padarom keitimus, sakysim, mūsų kokybė aikštelė netitinka reikalavimų. O Neptūnas atvirkščiai, jie žaidė kaip ledo ritulį, keiteliojasi ir palaikė tą savo ritmą ir galų gale jie mus palaužė. Chauncey Collinsas, 36 taškai, tokie kosminiai, tritaškiai, kaip jums jo pasirodymas toks praktiškai kasdieninis tampa? Žinote, kad kada nesiseka kitiem mes iš pokrepšio viską, tada mes stengiamės palikti vienas prieš vieną. Jisai gali numesti pasą kitiems, tik tai gaila, kad kada jis numeta, kad mes šiandieną neišnaudojame tų progų. Daug prametėm, praradom kamuolių ir taip toliau. Ir aišku, krepšinis yra toks žaidimas, kad tu pataikai, tu laimi, nepataikai, ne. Tai jeigu būtume truputį daugiau pataikę iš pokrepšio, sakysim, tai baudas įmetę, nebejo, ir aš manau, kad galima buvo tikėtis kito rezultato. Paskutinė akimirka, kuomet liko 7 sekundės, išsimetinėjot kamuolį, Drakičičius nespėjo per 5 sekundės to padaryti, galbūt reikėjo kitam žaidėjui duoti, patyrusiam labiau. Esu užgarantuotas, kad tikrai nepraėjo 5 sekundžių, nes buvo tik 2 kirtimai iš viso. Tai aš kaip nežinau, kaip skaičiuoti, 1, 2, 3, 4, 5, ar taip sekundės eina, ar 203, 203, 203, 203, 200, pažiūrėkite, 2 kart ilgiau eina. Tai aš manau, kad ten labai neteisingai padaryta, nors mes to metimo ir neįmetėm. O gale galiu pakomentuoti situaciją, kad komanda buvo susitarusi bauduoti ir mes nusprendėm daryti tokį derinį, kad nespėtų jie mūsų subauduoti. Bet atsilikęs didelis ėjo konkrečiam baudos. Yra mano manimu, kad jisai stabdė su keliu ir Čionsi turėjo pasitraukti ar jį turėjo išmušti, nes jeigu tu bėgi tiesiai, nu, paprasčiausiai pats nebėgsi juk į autą. Logiška. Tai vat, ką žinau, 2 tokios situacijos, kurios nulėmė rungtynių galą. Tai jeigu mes sprendžiam išėjimą į finalą, nepasižiūrėdami tokių momentų ant video, tai aš nežinau tada, kam reikalinga iš viso tą video peržiūrą ir taip toliau. Nors vieną pasižiūrėjo, mes atgavom kamuolį polimui. Bet jeigu mes prieštaraujam, kad nebuvo tų 5 sekundžių, tai įsijunkit, labai viskas matosi, kiek sekundžių praeinam.